Rankų darbo mozzarella Marijos ir jos vyro Remo sūrių parduotuvės pasididžiavimas. Gaminama nenaudojant jokių mechanizmų, kelis kartus per savaitę ši mozzarella jau žinoma visoje Valvomano apylinkėje, o šioje specializuotoje sūrių parduotuvėje galima įsigyti ne tik šviežios ką tik rankomis pagamintos mozzarellos, kitų sūrio produktų ir ne tik. Čia jums pritaikys su sūriais darantį vyną, uogienę, aliejų. Šviežias sūris ruošiamas 3 kartus per savaitę iš karvės pieno ir vadinasi džiunkata. Sūrių istorija prieš daugiau nei 30 metų prasidėjo Remo šeimoje, o prieš 10-metį atsidariusi specializuota šeimos sūrių parduotuvė ir toliau tęsia tradicijas. Produktai tik iš vietoje auginamų gyvulių ūkių ir ūkininkų. Abruzėnai itin didžiuojasi savo regiono sūriais, vadinamais pecorino. Pekora itališkai avis, todėl ir sūris iš avies pieno pavadintas labai panašiai. Marijos ir Remo parduotuvėje galima rasti įvairaus brandinimo laikotarpio kietųjų sūrių, pusės metų ir daugiau, brandintų alyvuogių aliejuje, rozmarine ar kitose prieskoniuose. Specializuotos sūrių parduotuvės ir ne tik sūrių Italijoje, kaip žinia, itin populiarios. Sūrių brandinimui šeima turi ir specialų rūsį. Prieš 8 metus, kaip patys sako, siekdami praturtinti sūrio asortimentą, Kastelbaso kaimo viduryje esančiame 1,5 kilometro rūsyje, buvo įkurtas sūrių brandinimo cechas. Kažkada senas požeminis rūsys buvo skirtas vandens surinkimui. Šiandien čia pecorino sūriai brandinami ir rafinuojami specialiuose ąžuolo statinėse su kalnų šienu, graikinių riešutų lapais, alyvuogių lapais ir rozmarino skoniu. Šviežios mozzarellos gamybos paslaptimi Marija ir Remo sutiko pasidalinti ir su mumis. Galbūt pavyks pasigaminti patiems? Taigi, produktas, iš kurio gaminama mozzarella, vadinama itališkai spunpaste, arba lietuviškai tiesiog speciali varškė iš karvės pieno. Susmulkinus varškę jį panardinama į karštą 85 laipsnių temperatūros vandenį ir maišoma, kol išsilydo į vientisą masę. Žinoma, nepamirštame įdėti druskos. Druskos pagal skonį, sako Remo. Tada pilame karštą vandenį. Imame didįjį šaukštą ir maišome, tol kol masė taps vientisa. Nors tipiški abrucų sūriai yra pecorino, džiunkata, scamorza, specialiai brandinama ją ištempiant ir kitas itališkų sūrių rūšis būtų galima vardinti ir vardinti, mozzarella čia taip pat itin mėgstama, su makaronais, salotomis ir žinoma pica. Kai jau masė paruošta, galima pradėti formuoti ir mozzarella sūrio gabaliukus. Pažiūrėkite, kaip profesionaliai Remo tai daro. Vienas po kito jo rankose gimsta sūrio gabalai, kurie dedami į šaltą vandenį. Remo parodo, kaip iš tos pačios varškės masės galima pasigaminti ir kitus pieno produktus. Trečia, itališkai arba pinė lietuviškai. Sūrio mazgeliai, taip jie vadinami ir itališkai. O taip pat jau minėta džiunkata, kuri puikiai tiks, pavyzdžiui, varškėčiams. Paruoštą šviežią mozzarellą galima valgyti iš karto arba šiek tiek apie 2 valandas palaikius šaldytuve. Geriausia suvartoti per kelias paras, ilgai nelaikyti. Na ir kaip sako italai, buon appetito!